26 metų puolėjas Julius Kazakauskas antrą sezoną savo jėgas išbando Lietuvos krepšinio lygoje. Kazakauskas, tapęs nacionalinės krepšinio lygos čempionu 2015-2016 metų sezone, sulaukė Panevėžio Lietkabelio dėmesio. O šį sezoną savo kariaunoje jį norėjo matyti ir Andrejus Hurlepas, bei pasikvietė prisijungti prie Alytaus Dzūkijos. Pats krepšininkas tikina, kad antrąjį sezoną rungtyniaudamas stipriausioje Lietuvos krepšinio lygoje jaučiasi užtikrintesnis. Po praeito sezono LKL'e, tiesą sakant, neturėjau ten kažkokių labai daug visokių pasiūlymų. Visą vasarą sportavau ir vasaros galėjau tiesiog sulaukiau kvietimo ateit pasižiūrėti. Ta vadinama tryoutą pasižiūrėti, treneriui patikau ir pasiūlė pasilikti. Šiemet jaučiausi drąsiau nei praeitą, nes vis tiek jau ne pirmi metai, antri yra kita komanda, bet vis tiek lyga ta pati, tai buvo šiek tiek jau lengviau iš tikrųjų. Krepšininkas pripažįsta, kad žaidimo lygis LKL ir NKL išties skiriasi. Todėl debiutinėme sezone greitai pamatė pasikeitimus. Kazakauskas įvardijo, kas praėjusiame sezone jam buvo sunkiausia ir kokius žaidimo elementus dar labiausiai norėtų tobulinti. Praėjus metais tai sunkiausia buvo tas pats vaidmo komandai, kai buvai savo komandai ten pagrindinis žmogus ir ateini ir turi čia žiūri, kad tik kaip pagalbinis ir va tas buvo sunkiausia, kad apsiprasti prie to, kad ne viskas žaidžiama, kaip sakant, per tave, tu turi įrodyti kažką iš naujo. Pamačiau, kad daug ko dar trūksta, kad reikia daug kur dar dirbti, kad kaip visi sako, to ūgio trūksta, tai tam NKL'e taip tas nesijautė, o čia aišku visi ir didesni ir stipresni, bet visur galim žaisti. Kazakauskas prisijungęs prie LKL ekipos pradėjo dirbti su reiklumu ir griežtumu garsėjančiu LKL treneriu Andrejumi Urlepu. Puolėjas neslepia. Pradžioje kiek baiminosi, kaip jiems seksis dirbti su strategu. Tačiau jau po pirmųjų treniruočių savo dvejones nuvijo šalin. Iš tikrųjų, tai man labai patinka treneris, jo filosofija, jo darbas. Ir tiesą sakant, prieš važiuojant daug kalbų girdėjau visokių ir buvo šiek tiek baisu važiuoti, nežinau ko tikėtis. Bet kai atvažiavau, pasikalbėjom, padariau kelias treniruotės ir man viskas labai patiko. 196 cm Kazakauskas rungtyniauja ir sunkiojo krašto puolėjo pozicijoje. Krepšininkas šioje pozicijoje jaučiasi patogiausiai. Nors Julius nepasižymi itin dideliu ūgiu, tačiau kovoje dėl atšokusių kamuolių lenkia ne vieną aukštesnį konkurentą. Viso to paslaptis – kovingumas aikštelėje. Nuo vaikystės žaisdavau toje pozicijoje ir tiesiog įpratęs eiti, kauti, stumdytis. Niekada nebuvau tas toks plastiškas žaidėjas, techniškas kažkoks, viską tiesiog per darbą, per stumdymasi, o kaip sakant, trečioje pozicijoje truputį skiriasi. Bet manau, galima kažką nuras panašumų, bet niekad neteko dar žaidžioje. Čia toks elementas, kuris reikalavo visko. Tai yra ir technika, ir kaip ir atsitvėrimas, ir kažkur gal, nežinau, atsidurti tinkamo laiku, tinkamai vietoj, viskas susideda į vieną. Ir ta rašų kovingumas. Jeigu eisim kiekvieno kamulio, žaisi ten 30 minučių, tai tu nori, nenori, pasiimsi ten. Keli sukrisi rankas. Ne vienas krepšinio strategas, kaip pagrindinės Kazakausko stiprybės, aikštelėje išskiria kovingumą ir atkaklumą. Pats krepšininkas tam pritarė, tačiau daug dėmesio skiria tobulėjimui ir stengiasi pagerinti metimo techniką, bei galimybės rungtyniauti perimetre. Turbūt labiausiai jo, atkaklumas, tas nepasiduot niekada. Kovingumas. Stengiuosi, kaip sakant, metimą padaryti stabilesnį, nes ir čia vat, labiau gal teks perimetre žais, gal ne vien po krepšiu. Ir tai va, turbūt metimas, technika, štanginė, svoriai. Dabar pagrindinis krepšininko tikslas – įsitvirtinti aukščiausioje Lietuvos krepšinio lygoje. Nors Kazakauskas prieš sezoną turėjo minčių išvykti į užsienį, pirmenybę kol kas teikia Lietuvai. Kartais pagalvoju, bet labai sunku iš tikrųjų. Nežinau, dabar toks tikslas iš tikrųjų gal vat įsitvirtinti LKL lygoje, o po to kaip jau dievas duos. Buvo minčių, bet kažkaip dar norėjosi Lietuvoje iš tikrųjų įrodyti kažką, užsitikrinti čia LKL'e bent jau kažkiek daugiau. Kazakauskas save vadina tikrų krepšinio aistruolių ir seka ne tik LKL, bet ir kitų lygų rezultatus. Krepšininką labiausiai domino užsienio ekipos, kuriuose gali stebėti ir savo šalies krepšininkus ar netgi draugus. Eurolyga turbūt man labiausiai domino. Šiaip NBA domiuosi tik tai per atkrintamąsias realiai.
Nu, pasižiūriu, kas kaip ką, bet nu, LKL'as be jokios abejonės Eurolyga, ACB, nes ir draugas žaidžia, tai kur pažįstami, kur lietuviai, tai viskas įdomu. Kazakauskas ne vieną sezoną praleidęs profesionaliame krepšinyje, lygindamas užsienio ir Lietuvos lygį, pastebi, kad mūsų šalyje daugiau orientuojamasi į komandą žaidimą. Krepšininko įsitikinimu reikėtų didesnį dėmesį sutelkti į individualiai stiprių žaidėjus. Aš žinau, man, jeigu taip pačius lietuvius jam įman, tai trūksta gal tų individualaus meistriškumo, nes kaip čia jau daug kas ir kalba, kad komandiškai taip viskas gerai, visigi, bet trūksta kartais tų gal talentų tokių, kurie galėtų ir patiemti viens prieš vieną ir taip toliau. Iš Klaipėdos kilęs krepšininkas laisvalaikį leidžia panašiai kaip ir jo profesijos kolegos. Tačiau žaidėjas neseniai atrado naują pomėgį. Pradėjo groti gitarą. Nors krepšininkas prieš rungtynes neturi įpročio save nuraminti ar užvesti klausydamasis muzikos, gyvenime Kazakauską muzika lydi dažnai. Kaip ir visi turbūt, žiūrėti filmus, skaityti knygas, mokus groti gitarą iš tikrųjų, mėgstu dainuoti kartais, bet šiaip tai nežinau. Vasarą pažvejot mėgstu, su draugais laiką leisti ir tiek. Aš nuo mažų dienų, aš kai mažas buvau pianiną lankiau, man muzika visada buvo kažkaip šalia ir kai baigiau magistro studijos, man mama padovanojo gitarą, nes nežinau, kad aš norėjau groti ir tiesiog taip ir prasidėjo viskas. Aš labai įvairios, mėgstu lietuvišką labai, repą labai lietuvišką mėgstu ir tą vadiną pop muziką, užsienietišką, bet šiaip viską galiu klausyti. Polėjas krepšinio idealų turėjo ne tik vaikystėje, bet turi dar ir dabar. Kazakauskas LKL televizijai atskleidė, kad jam labiausiai imponuoja tie krepšininkai, kurių žaidimo stilius yra panašus ir į paties demonstruojama aikštelėje. Ir dabar turiu idealą, man Barklis turbūt visada buvo idealas, Rodmanas, nu pagal save aš, taip. Heinzas, aš turiu, tai mano tokie idealai. Pats panašiai, panašų žaidimo gal stilių žaidžiu ir irgi visi buvo pakankamai žemi savo pozicijose ir pasiekė didelių aukštumų. Daugiau lygos naujienų rasite LKL Facebook paskyroje.